Siuvimo reikmenų parduotuvė Danesa. Tai didžiausias idėjų pasirinkimas ir šiuolaikinius mados poreikius atitinkantis asortimentas. Užsiemame mažmeninę ir didmeninę siuvimo priedų bei audinių prekybą. Danesa jau įvertino dizaineriai, siuvėjai, teatralai ir mėgėjai. Klientų patogumai dirbame be išeiginių. Mus rasite Vilniuje adresu Geležinio Vilko gatvė 2. Daugiau informacijos danesa.lt arba telefonu +370 524 777 02.